Seime vyko penktasis Lietuvos pirmininkavimo ES tarybai parlamentinio matmens renginys – tarpparlamentinė ES ekonomikos ir finansų valdysenos konferencija. Seimui teko garbė ir atsakomybė surengti inauguracinį tarpparlamentinės konferencijos posėdį. Inauguracinėme posėdyje dalyvių sveikindama Seimo pirmininkė Loreta Graužinienė sako esanti įsitikinusi, kad ši konferencija suteiks naujų galimybių sustiprinti bendradarbiavimą tarp nacionalinių parlamentų ir Europos parlamento, kitų ES institucijų, atsakingų už ekonominės ir finansų politikos įgyvendinimą ES. Nepaslaptis, kad kartais ES piliečiai ir jų tiesiogiai išrinkti atstovai jaučiasi atitolę nuo Briuselyje ir Strasbūre priimtų sprendimų. Šiandien susirinkę Vilniuje į naujai įsteigtos tarpparlamentinės konferencijos posėdį, turime puikią galimybę šią spragą užpildyti. Esu įsitikinusi, kad nuo šiol parlamentų susitikimai turėtų baigtis konkrečiais sprendimais. Apie juos turi teisę žinoti ne tik politikai, bet ir mūsų rinkėjai, Europos piliečiai. Prezidentės Dalios Grybauskaitės sveikinime renginio dalyviams pažymima, kad Europos finansiniam stabilumui užtikrinti būtinas nuoseklus įstatymų keitimas, o finansinę drausmę, mokesčių surinkimą ir skaidrų verslą galima užtikrinti tik garantavus, kad mokesčiai apskaičiuojami ir panaudojami veiksmingai, nedaroma nuolaidų privilegijuotoms grupėms. Turime labai atsakinga forma ekonomikos ir finansų valdysenos klausimais Lietuvoje, ES formate. Ir mes aptarėme labai svarbius klausimus, pradedant nuo glaudesnių ryšių ir daugiau teisių suteikiant nacionaliniams parlamentams, kas ir numatyta Lisabonos sutartyje. Taipogi išlausėme eilę pranešimų finansų ir ekonomikos problemomis ir turėjome labai įdomias diskusijas ir iš įvairių nacionalinių parlamentų pasisakė delegatai, ypatingai buvo išsakytos nuomonės ir man patiko jos dėl kapitalo ir darbo apmokestinimo netolygumo, kas ES dėja yra. Europos parlamento pirmininko pavaduotojas Otmaras Karasas pastebi, kad nacionaliniams parlamentams ir Europos parlamentui svarbu keistis informaciją ir nuomonėmis, bei būtina pasidalyti atsakomybę. Es ist wichtig, dass diese auf jene Ebene ausgeführt werden, auf welcher die Entscheidungen getroffen werden. Mes kiekvienas esame pasiskirstę įgaliojimus ir kiekvienas prisimame atsakomybę, kuri tenka. Svarbu, kad viskas vyktų tuo lygiu, kuriuo priimami sprendimai. Leiskite aiškiai sakyti, jeigu sprendimai priimami Europos lygiu, juos priima Europos parlamentas. Jeigu nacionaliniu lygiu, tai nacionaliniai parlamentai prisima atsakomybę. Keine Entscheidung ohne demokratischer Legitimierung durch Entscheidungen der Parlamente der Europäischen Union. Tai yra ypatingai reikšmi konferencija Lietuvos žmonėms ir visų nacionalinių parlamentų ir nacionaliniams gyventojams. Dar kartą sakau, šitoj konferencijoje yra iškelta kertinis klausimas, kas turi turėti įtaką ir kas spręsti. Ar nacionaliniai parlamentai, ar Europos parlamentas, ir nacionaliniam parlamentam perduodama visa, nu, visos, kaip sakant, galios iš nacionalinių parlamentų. Tai yra ypatingai svarbu, nes reiškia, ne kiekvienas žmogus galės nuspręsti, o už žmogų nuspręs Europos parlamentas. Tai čia yra, žinokit, dar kartą kartoju šį konferenciją. Ko gero, pirmininkaujančio bus pati svarbiausia ir įsimins tiek Europos parlamento pirmininkui, tiek visai tarybai ir komisijai. Nes kiek mes turime informacijos, tai pačios institucijos sveikina už drąsų Lietuvos žingsnį, kad nu, galų gale pradėkim šnekėti atvirai, galų gale dėkime, kai sakant, kortas ant stalo ir sakykime, kad na, negali viena institucija nuspręsti, o turime mes tai konsensumą daryti. Europos komisijos pirmininko pavaduotojas atsakingas už ekonomiką ir pinigų reikalus ir eurą, Olli Rehnas, vaizdo konferencijos metu apžvelgdamas Europos ekonominę padėtį, patvirtino, kad pastaruoju metu ekonominė situacija gerėja, ekonomikos augimas yra tvarus. Tačiau vienas svarbiausių ES iššūkių šiuo metu, tai tikros ekonominės ir pinigų sąjungos užtikrinimas.
Atkurti Europos ekonomikos augimą ir konkurencingumą ministras pirmininkas Algirdas Butkevičius siūlo didesnį dėmesį skiriant ES vidaus rinkos integracijai ir stiprinimui, transporto ir energetikos infrastruktūros gerinimui. O skaitmeninės bendrosios rinkos sukūrimą vadina vienu svarbiausių ekonomikos augimo ir naujų darbo vietų kūrimo veiksniu. Todėl turime siekti, kad skaitmeninė bendroja rinka nuo 2015 metų jau visiškai veiktų. Sukūrus bendrąją skaitmeninę rinką, lengviau būtų atliekami elektroniniai mokėjimai, technologijos taptų labiau patikimos, o interneto ryšys spartesnis. Anot konferencijos dalyvių, finansinį stabilumą ir integraciją garantuos sprendimą sukurti bankų sąjungą. Primtas kompromisinis sprendimas – bankų sąjunga, kuriai priklausys visos eurozonos valstybės, tačiau jai galės priklausyti ir kitos ES valstybės, jai pareikš norą. Tiesa, iki bankų prisijungimo prie šio mechanizmo turėtų būti įvertinta bankų turto kokybė ir atliktas testavimas nepalankiausiomis sąlygomis. Seimo biudžeto ir finansų komiteto pirmininkas Bronius Bradauskas atkreipė dėmesį, kad ES finansams ir ekonomikai didelę neigiamą įtaką daro šešėlinė ekonomika. Kovodama su tuo, kaip ir su kontrabanda, ES turi skirti esą didesnį dėmesį ir pagalbą bendrijos šalims, kurios ribojasi su trečiosiomis šalimis. Ir aš raginu Europos komisiją pradėti glaudesnį bendradarbiavimą su trečiomis šalimis, kad pakirsti kontrabandos ir šešėlinės ekonomikos šaknis. Juk jeigu bus tokia padėtis kaip dabar, kad kai kurių prekių kainos yra 10 kartų skiriasi, sakykime, ES šalyse ir trečiose šalyse, tai administracinių priemonių neužteks. Svarbu pašalinti ekonominės prielaidas šešėlinėje ekonomikai. Todėl aš siūlau, kad vadovybė Europos Sąjungos pradėtų aktyvesnį dialogą ir dėrybą su trečiomis šalimis, o Lietuvai labai svarbu, kad būtų deramasi su Baltarusija ir su Rusija, muitų, akcizų, kainų politikoje. Iš esmės komisija ir dirba šiom abiem kryptimis ir jeigu mes imsime bendradarbiavimą su trečiosiomis šalimis, tai pavyzdžiui, tos laisvosios prekybos sutartys, kurias numatoma arba pasirašyti, arba parafuoti su mūsų rytų partnerystės kaimynėmis, kaip Ukraina, Moldova ar Gruzija, jos numato, ir tai buvo iš tikrųjų didelis derybų objektas, bet šios sutartys numato laipsnišką akcizų artėjimą prie šiose šalyse prie minimalių ES dydžių. Tarp parlamentinė konferencija, anot jos dalyvių, kelių šimtų politikų iš įvairių ES valstybių, Europos parlamento ir Europos komisijos suteiks naujų galimybių sustiprinti bendradarbiavimą tarp institucijų atsakingų už ekonominės ir finansų politikos įgyvendinimą.